Sveiki, šiandien mes parodysim keletą būdų, kaip susodinti gėlių svogūnėlius. Esu pas Sandrą Stanislavičią. Sveiki. Sveiki. Ji yra gėlių ir braškių augintoja, turi daug patirties ir parodysim dėl to net keletą būdų, kaip susodinti tiesiai į dirbožemį, kaip susodinti naudojant dėžutes. Tai vat gal ir pradedam nuo pat pradžių. Prieš pradėdami sodinti, turime pasiruošti. Sandra tam naudoja kalio permanganatą. Kalio permanganato galite įsigyti bet kurioje vaistinėje arba tiesiog rasite savo namų vaistinėlėje. Ir tai reikia mažo žipsnelio. Jį sumaišote su vandeniu, kad gautumėte tokią švelniai rožinę spalvą ir ten pamirkote 15-20 minučių visus svogūnėlius. Taip jie yra dezinfekuojami. Dar daugiau, Sandra po to kiekvieną apvolioja pelenuose, tam, kad praturtintų juos mikroelementais. Ir tuos pelenus dar sumaišo su čili pipirais. Jie skirti tam, kad jeigu graužikai atkeliauja prie jūsų tulpių ir sumano jų paragauti, tai jiems turi nepatikt ir dar kartą jie prie jūsų tulpių nebegrįš. Štai taip jį paruošia tulpių ir kitų svogūninių augalų svogūnėlius sodinimui. Taip, mes pasiruošęsės parodyti tris sodinimo būdus. Tai dabar pirmasis įprastasis. Imame svogūnėlį išmirkusi kalio permanganate. Dar šiek tiek apvoliojam, paskaninam pelėm. Ir kadangi jau nusistatėme, kad yra ilgis tinkamas, darau paprasčiausią duobutę. Kišu svogūnėlį. Matosi ir tiesiog jį užberiu. Ir viskas. Darbas padarytas. Gerai, o aš bandau šitą aparatą, kuriame labai aiškiai sugraduoti visi centimetrai. Paspaudusi rankeną, aš įkišu į žemę, ištraukiu, štai turime automatiškai duobę. Sandra, įdėkit paruoštą svogūnėlį. Mes turim labai aišku gylį. Aišku, visada pasižiūrim, kad būtų, nu, bent jau daug man žiūrėtų į viršų. Ir paspausdama rankiną, žemės užberiu atgal. Nu, mano darbas irgi padarytas. Nu, greita ir paprasta. Sakyčiau, dar greitesnis būtų tada, jeigu mes iškastumėm visą tranšėją, pridėtumėm daug tulpyčių ir tada užverstumėm. Bet jeigu norim tarp augalų, tai šiaip čia patogiausias būdas matyti, ar ne? Apie tranšėjas, tai galėtume pašnekėti toliau, kalbėdami apie sodinimą į dėžutes. Tai keliaujam. Dabar mes šitą pasodinsim į dėžutes. O čia yra skirtumas kokias? Geriau rinktis iš tikrųjų. Dėžutė tvirta, su tvirtais galais, nes mes paskui užkabinsime su kastuvu užkasdami ir ją iškelsime. Taip, ir aš taip pat matau, kad yra visai neblogos skylės, nes ten tai buvo jų gerokai mažiau, tai aš įsivaizduoju, irgi turėtų būti geriau ir gilesnė gerokai. Pirmiausia, tai turime su kastuvu išsikasti duobę. Duobė turi būti tokio gylio, kad tilptų mūsų dėžutė įsidėti. Padėję šiek tiek, kadangi jos yra aukštis 15 cm, mes šiek tiek įberiame žemio. Na, kad ir užsipildytų tos tuščios ertmės. Dabar pradedam dėti. Pradžioje mes vėlgi pasibersim, kaip sakant, skanuku padarome pelėm. Ir dedame. Turėtų palikime atstumą vieną nuo kito svogūnėlio kažkur apie porą centimetrų. Tai žodžiu, turėtų tilpti mums apie kokius 5 svogūnėlius į vieną eilę. Antrą eilę visada dėkime zigzagu. Mes jau pasodinome tulpes, tada vėlgi paberiame skanukais ir pelenais, na, nuo įvairių ir grybelinių ligų, ir šiaip nuo peliukų. Ir ką tada imame ir užberiame žemėmis. Paslėpiame, užkasame visiškai. Kad niekas nerastų. Kad niekas mūsų lobio nerastų. Taip. Turiu klausimėlį dar tokį vieną.
Prieš pradedant rodyti trečiąjį sodinimo būdą, noriu paklausti. Būna kartais pasitaiko tokių su papuvimais visokiausiais svogūnėlių. Tai juos jau mes išmetam? Ne, kodėl? Pirmiausia, tai turime apsižiūrėti, ar svogūnėlis nėra minkštas. Jeigu yra minkštas, tai mes be abejo, tada jau tokį išmetame. Bet jeigu yra apipelyje arba pagavę kažkokio tai puvinio, mes paprasčiausiai galėtume dezinfekuoti. Apipjaustant, padarant tokią operaciją. Taip. Aš turiu pasiruošusi tam reikalui, be abejo, visada peilis ir, sakykime, rankų dezinfekcinis skystis, jis yra spirito pagrindo, visada yra gerai. Ir visi jį turi dabar. Ir visi jį dabar turi, taip. Ir iš tikrųjų reikėtų pirmoje eilėje gal ne svogūnėlį dezinfekuoti, o peilį. Ir tada atliekame paprasčiausią operaciją. Pjauname tiek, kol jau surandame sveiką dalį. Va, jau čia yra sveika dalis. Be abejo, toliau reikia vėlgi dezinfekuoti tuo pačiu principu. Pirmoje eilėje dedame į kalio permanganato tirpalą, paskui prieš sodindami mes jį taip pat vėlgi jau gausiai pelenuose išvoliojame. Trečiasis būdas labai panašus į antrąjį, tik šį kartą naudosime tam specialiai skirtą krepšelį. Ačiū labai, Sandra, parodėm tris būdus ir netgi parodėm, kaip konkrečiai pasiruošti svogūnėlius, netgi tada, jeigu jie yra pažįsti. Ačiū labai jums, ačiū jums, kad žiūrėjot, parašykite pačioje komentaruose, kuriuogi būdu jūs sodinate savo svogūnėlius. Gero laiko ir, sakyčiau, gerų darbų sodinant tulpes ir visas kitas gražybės. Iki pasimatymo šitam YouTube kanale.